shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid. Czervika. Tai jo, čia yra labai geras juokelis, nes parašyta čia šitas pareigūnė, šitas neskaitė nykščių šilelio. Jūs žinote, kai mokykloje jums visada liepdavo perskaityti knygas ir tada, nu, nieko nebūdavo, kai jūs jie neperskaitydavo. Tai, man atrodo, šitas juokelis yra visai neblogas. Duočiau 7 iš 10 vis dėlto, ne 8, nes šiek tiek, na, trūksta komedijos, tai jo, judame toliau. Taigi, taip, antras juokelis, beje, aš esu Jamalo pono nepažįsti draugas kalėdų senis. Antras juokelis. Čia parašyta, jeigu tavo mergina nuolat pameta ūsus, skleidžia dvėstančius volungės garsus ir yra prijungta prie 2 polių 600 voltų elektros tinklo, tai ji nėra tavo mergina, o Škoda 14TR čekų gamybos miesto troleibusas. Škoda 14TR ir gražus troleibuso paveikslėlis. Taigi, šio juokelio esmė yra tokia, kad būna tokie juokeliai internete, kur jeigu tavo mergina ten kiekvieną savaitę eina su kitu vaikinu į pasimatymus, tai ar ji tikrai tavo mergina? Na, ir štai šioje internetinėje mėmėje yra kitaip šiek tiek sužaista su tuo, kad, na, visiškai patampa nebe mergina, o troleibusas. Taip. Ir aš įvertinčiau šią mėmę 9 iš 10, nes taip, trečias juokutis, jame parašyta ramentai. Šis juokutis yra ypatingas mano širdyje, jis turi labai specialią vietą, dėl to, kad jis turi metaforinę reikšmę, kas man labai svarbu. Taigi, paveikslėlėje yra pavaizduoti policijos pareigūnai, žargonu taip vadinami mentai, ir pavaizduotas, jeigu žinote, jeigu esate išsilavinę egiptiečių senovės dievų kultūroje, yra toks dievas, kuris atstoja saulę, jo vardas yra Ra, ir Ra yra su ramentais. Ir parašyta Ra kablelis mentai šauktukas. Tai yra juokinga, todėl kad ramentai yra ramentai, Ra yra ramentai ir mentai yra ramentai. Taip. Jeigu jums patiko šis video, spauskite mygtuką patiko ir prenumeruoti. Taip, labai ačiū.